Sveiki gyvi. Noriu užduoti vieną labai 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 svarbų klausimą. Pabandykite vertinti, kiek tu saugus ir užtikrintas jauties. Ir jeigu moteris jaučiasi neužtikrinta, jinai visais būdais įmanomais bando tą užtikrintumą šiek tiek pasisemti iš savo vyro. Naturalu, ne? Bet jeigu vyras jaučiasi neužtikrintas, kaip jūs manot, kiek užtikrintumo gali suteikti moteriai? Ir konsultuodamas poras. Supratau vieną dalyką, kad jeigu vyro bazinis neužtikrintumas ateina iš darbo, iš jo veiklos ir jis nesijaučia saugus darbe, kaip jūs manot, kaip jis jaučiasi? Jis jaučiasi nesavim, jis nežino, jis, jo fokusas, dėmesys koncentruojasi tik į tai, kaip uždirb pinigus, kaip po galai šia susiras darbą, gal man čia keisti darbą ir panašiai. Ir į santykius fokusas visiškai susiaurėja. Šiuo video noriu pasakyti vieną dalyką. Moterys, jeigu jūs norite užtikrintumo iš vyro, kuris nesijaučia saugus ir užtikrintas darbe, patikėkit manę, tai išreikalauti bus be galo sudėtinga. Vyrai, patarimas jums. Jeigu jūs iš principo norite suteikti saugumą moteriai, yra du keliai. Vienas - arba susitvarkyti save, pradėti sėkti, nežinau, geriausio pasaulyje strategijų. Pavyzdžiais, kurios leidžia mums uždirbti gerai pinigus, eiti kryptingai ir panašiai, arba išmokti valdyti konfliktinės situacijas. Nes klasikinis būdas, kada moterys jaučiasi nesaugios, tada, kada jos supsichuoja ir mes supsichuojam. Bet jeigu jos psichuoja, ne barasi, konfliktuoja ir panašiai, bet mes išliekam ramūs, tokį palaikantis. Tada moterys pradeda jausti saugios, kad turi uostą, kuris gali išlaikyti jos audrasą. Bet jeigu nes... tau nesiseka darbe, ne? tarkim, nežinau, neuždirbi pinigų arba nori daugiau pasivių paimų, nori daugiau stabilumo, aš nelabai turiu daug patarimų, nes aš darau tai, kas man geriausiai sekasi ir turiu daug bičiulių, kurie daro tai, kas jiems geriausiai sekasi. Bet žinau vieną labai gerą patarimą - reikia ieškoti. Reikia nuolatos eiti į seminarus, skaityti knygas ir ieškoti sėkmingų strategijų. Ir visiškai pabaigai aš noriu savo bičiuliu Žilvino Butkevčiaus žinutę nutransiliuoti. Yra septynių savaičių iššūkis, tai mano manimo tai yra vienas toks tikriausias, ne? Vat vienas toks nuoširdžiausias būdas sužinoti efektyvės strategijas, kada žmonės ateina ir sako, tas veikia, tai aš bandžiau, tas neveikia, čia susifeilinau. Ir ten žmonės iš tikrųjų supranta, kaip galima uždirbti pinigus, kaip investuoti, kaip susirasti darbą, kaip žiūrėti į darbą ir pinigus ir padidinti savo pajamas, daugiau investuoti, uždirbti daugiau pasyvių pajamų. Taigi, kas norite, iš esmės, jaučiatės nesaugiaus dabar veikloje arba norite daugiau uždirbti, pasidomėkite septynių savaičių iššūkiu. Nes, o kur kitur? Nu, vat, Parekomendosiu Tony Robbins manį Master Game knygą. Nu jo, tenai kaip ir gerai, ne? bet ta knyga yra skirta Amerikos rinkai apie investavimą į akcijų biržą ir panašiai. O oh my god, kiek ten reikia žinot, kad kažką padaryt. Ten reikia galų galę sąskaitą turėti, ar mes pasitikim, kad laikyti pinigus Amerikoje. Nu nežinau, aš dar asmeniškai nedrįstu tą daryti. O kur kitur? Nu, va, jeigu aš noriu, ateina mano bičiulis arba žmogus kažkoks, sako, kaip man daugiau uždirb pinigų. Ką aš galėčiau jam patart? Nežinau, netokių knygų jų yra, ne? Turtingas, vargšas, va, kaip jau sakė knyga, turtingas tėtis ir vargšas tėtis. Nu ir ką, jinai požiūrį keičianti knyga, viskas tas gerai, bet ką steba, steb daryti, Kurs, kur strategijos, pas ką nueiti, va, turi laiko arba pinigų. Kaip man išlaikyti savo pinigus įdėti, gauti atgal, arba turiu tik laiko. Kur man įdėti laiko, kad aš gaučiau pinigų? Va čia esminis klausimas. Ir verslininkai, sėkmingi verslininkai, tikrai mažas, retas, kuris dalinasi savo strategijomis, nes jie yra įsikandę to ir laikosi. Tai vad Žilvinas, ką daro išskirtinio, iš jis dalinasi savo sėkmės istorijomis. Jisai nori padėti žmonėms būti finansiškai stabiliams. Aš Aš gerbiu jį už tai, nes retas, kuris tą daro. Nu pagalvok pats, kiek žmonių, va, galbūt Arvydas Savulis, galbūt Robertas Dargis, ar jie pasakoja, kaip uždirbti pinigus? Vargu, ne? Bet tai Žilvinas tą daro, pasidomėkite tuo ir yra berots nuotolinis būdas paklausyti. Aš žiūrėjau. Andrius Čiapkus, man atrodo, apie e-komerciją fantastiškas, fantastiškas video ir fantastiški patarimai, kaip e-komercijos būdų uždirbinėti pinigus. Žodžiu, esminė video žinutė. Reikia mums vyrai rūpinti savo saugumu, užtikrintumu, tik tada, kada mes stovim tvirtai ant dviejų kojų, mes tada galime tvirtus santykius kurti ir stabilumą tenai. Jeigu mes... Bet jeigu jūs uždirbate daug. Jeigu stitai stovite, bet moteris vis tiek nesijaučia saugi. Ką tada daryti? Tada mums reikia išmokti, kaip komunikuoti teisingai su moterim. Kur yra tie testai, kuriuos mes turime išlaikyti. Ir būtent apie tai yra mano antras seminaras, ką apie konfliktus turi žinoti kiekvienas. Kaip per konfliktus pažinti antrą pusę. Ir būtent tada jinai atsiskleidžia, būtent jinai tada parodo, kur yra jos silpniausios vietos nepraleis progos ir pasidomėk būtent šitą dalį. Tai iki geros dienos. Ačiū, kad skiriai laiko video.